Iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad ta pradžia tokia gavosi, nes vis tiek po kelionės tai ilga kelionė. Bet šiaip po pirmo kelinio mes patys sėdėjom ir žinojom, kad jūs pasivysit čia. Nu, žinojom, kad visas rungtynės reikės kovoti. Iš tikrųjų džiaugiamės, kad tai išėjo iki galo padaryti ir laimėjom tas rungtynės. Pernai susitikote su šia komanda B divizione, šiemet jau A divizione varžtės dėl kelialapio į pusfinalį. Koks jausmas žaidžiant būtent prieš Gargždų klubą? Aš pats nebuvau šitoj komandai praeitais metais, bet žinau, kad kitiem 11 vyrukų tai yra labai saldu, nes žinau, kad praeitais metais buvo 4-0 jūsų naudai, šiais metais 4-0 mūsų naudai, tai manau atsirevanšavom su kupu.